Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018 šimtmečio leidimas. Sveiki gyvi malonus klausytojai ir malonus žiūrovai, prie mikrofono Ridas Jasiulionis. Šiandien Kas yra kas studijoje režisierius Donatas Ulvidas. Sveiki gyvi Donatai. Sveiki Ridai, sveiki klausytojai. Štai ir įvyko dar vienas kino įvykis Lietuvoje. Emilija iš Laisvės alėjos, jau kaip supratau, ir baigta rodyti kino teatruose, ar ne? Taip, kaip tik šiandien yra pirma diena, po 3 mėnesių, kai antra diena, kai Lietuvoje jau nebegalima pamatyti kino teatruose filmo Emilija iš Laisvės alėjos. Ir labai smagu, kad pavadinot kino įvykiu. Kaip sakant, mums tai yra įvykis, bet jau, kad kažkas pripažintų žiūrovai arba jūs ar kas nors kitas, tai mums didelė šventė, didelis vertinimas. Žiūrovai tikrai pripažino, jie plūdo žiūrėti Emilijos. Taip, ir čia yra toks kaip ir mano teorijų įrodymas, pateisinimas visų, kaip sakant, lūkesčių ir kažkas tokio, kad aš visada sakau, kad man didžiausias apdovanojimas yra žiūrovai, jų nuomonė ir jų, kaip sakant, balsai, kaip rinkimuose. Ir jeigu jie ateina ir savo noru, nevaromi, nedotuojami, kaip sakant, kai kas nors bando sakyti, kad lietuvišką kiną galbūt reikėtų leisti žiūrėti už dyką, kad tik pasižiūrėtų ir taip toliau. Tai jeigu žmonės ateina, perka bilietus, perduoda iš lūpų į lūpas kitiems, eik ir tu ir susirenka didelį žiūrovų skaičius, tada man pasidaro aišku, kad tai, kad aš nuo pradžių galvojau apie juos, kad aš domėjausi, kogi jiems galėtų reikti ir kad kaip pasiekti tą žiūrovų širdis ir ne 2 ir ne 3. Tai šitas įvykis, kad susirinko labai daug žiūrovų, tai yra iš tikrųjų didelė pergalė. Čia nebuvo varomi, bet regis net ir mokyklos eidavo, organizuodavos ir eidavo žiūrėti. Taip, ne? Bet tai nėra varoma. Vėlgi, ta prasme, mes kažkodėl bijome autoritetų statuso arba, nežinau kaip tai pavadinti, bet realiai jeigu mokytojas istorijos arba literatūros nusprendžia, kokią reikia skaityti knygą, ir kokį reikia pamatyti spektaklį, filmą ar televizinę laidą ar kažkuo pasidomėti. Mes kažkodėl labai dažnai dar puolam iš to savo komplekso, būkim laisvi, ginkimės, pasirinkim patys, mes puolam neigti tuos, vadinkim, varimus, bet vėlgi, jeigu autoritetas sako, jeigu jis nusprendė, tai mes turim pasikliauti ir aš manau, kad vėlgi nebuvo varomi. Tiesiog mokytojai liepė, kvietė, vedė, siūlė, ėjo. Kas taip, žinoma, mokyklos pridėjo didelį skaičių, bet vėlgi ar nuo to blogiau, jeigu kažkas įvertina, kad šitą filmą reikia pamatyti jaunai kartai vietoj istorijos pamokos, beje, mes kurdami taip ir kalbėjom, kaip būtų faina padaryti, kada tai yra šito istorijos etapo ekranizacija kaip istorijos vadovėlė, jinai yra daug emocingiau perteikiama, daug įspūdingiau gali pamatyti viską, pajausti ir daug giliau papuola į širdį ir manau, kad ir tiem patiem mokiniam net jeigu varė varu kažkas, manau, kad tai buvo vis dėlto verta, nes tai, istorija. Kaip ugdymo proceso dalis, nors meninis filmas, tai nėra koks nors labai tiksliai ir tiksliais įvykiais koks paremtas, na, yra žinoma įvykių pradžia paties filmo demonstracija po 72 metais Laisvės alėjoje po Kalantos susideginimo, taip kaip atspara istorinė visam siužetui, bet siužetas yra sukurtas, literatūrinis. Siužetas sukurtas, bet žinot, labai gražiai pasakė Česlovas Stonys, vienas iš pagrindinių mūsų filmo aktorių ir konsultantas, kuris buvo to laikmečio amžininkas, kuris gyveno 72 metais, kuris dirbo dramos teatre Kaune 72 metais pas režisierių Joną Jurašą, kuris mum papasakojo labai daug detalių scenarijui apie visas, nežinau, kaip gyveno aktoriai, kaip gyveno bendruomenė, kaulus, visas situacijas jis buvo mum papasakojęs, bet vat, ką noriu pasakyti, jis pasakė, tiksliausias ir tikriausias atspindėjimas filme yra laisvės troškimo. Tai būtent laisvės troškimas, koks jis buvo tada, toks jis yra filme. Tai realiai vien to, visiškai nesvarbu, koks siužetas ir kaip išvystyti vieni ar kiti ten posūkiai, bet pats tas jausmas yra labai, nu, atsit perteiktas teisingai ir manau, kad vat būtent jaunoji karta, kuri negyveno ten, tą ir pamato, kaip norėjo, ko norėjo, su kuo kovojo, su kokiais demonais. Tadas Blinda pradžia buvo irgi kino įvykis Lietuvoje kaip toks irgi nu, istorinė drama tokia ir kasinis filmas pasiteisino ir šitą filmą panašiai projektavote, panašiai irgi
konstravote kaip tokį irgi įvykį, kuris iš istorijos mūsų siužetą visą pasiima ir tuo pačiu yra toksai nutaikytas plačiam žiūrovų ratui. Ne, galiu pasakyti, kad iš tikrųjų mes nėjom pramintais takeliais, nei su vienu filmu. Man tai yra kaip kūrėjų įdomiausia ir vadinkim, bėga metai, laikas eina, norisi iš tikrųjų naujų iššūkių. Todėl aš mėtausi tarp žanrų, aš ieškau skirtingų, aš ieškau, kur geriausiai jaučiuosi, aš gal galiu ieškau to, kas man bus nauja ir kodėl norėsis ryte keltis ir taip toliau. Tai galiu pasakyti, kad Emilija nebuvo nieko panašaus į Blindą, išskyrus, kad yra žingsnis į istoriją, žvilgsnis į istoriją. Bet realiai mes darydami Blindą jau iš karto žinojom, kad mes darom maksimaliai romantišką, o tai yra variklis ateiti žiūrovams, tiesiog tai yra būdas atsipūsti, atsipalaiduoti, pajausti tą, ką vadinkim siūlo ir kita masinė produkcija, nu, kada tu gali tiesiog ramiai eiti, žinodamas, kad gausi pramogą arba informaciją. Tuo tarpu su Emilija mes žinojom, kad mes truputėlį rizikuojame, nes tema yra per sunki, kad taptų romantiškų filmų, kurį šiaip dauguma nori pažiūrėti. Ir iš tikrųjų... Sunkinės buvo užgniauštas visas tas spontaniškas pasipriešinimas jaunimo. Ir tiesiog tada... netgi pats filmas, siužetas, jo pasakojimo būdas, aktorių, vėlgi tekstai ir vingiai, jie yra sunkus ir netgi po scenarijaus buvo jau aišku, kad kas komentuodavo, sakydavo, wow, labai sunkus scenarijus, kaip jūs jį padarysit, arba wow, kas suvaidins tokią Emiliją, arba vėlgi netgi padarius pirmasis peržiūras sumontavus filmą, buvo be galo įdomių replikų, oho, šitas filmas nelengvas, jame reikia sėdėti, jame reikia galvoti, jame reikia kažką suprasti, netgi reikia turėti šiokius tokius istorijos pagrindus. Kas mane įpareigojo, nu, vadinkim, kas mus... mums leido galvoti arba abejoti, kad gali būt, kad tai nebus tokiai plačiai auditorijai, nes nu, nedažnai kine norisi sėdėti, galvoti ir jaudintis. Bet tai, kad tai atsitiko, tai tiesiog įrodymas, kad ir su sunkiu filmu, su sunkia tema galima pasiekti žiūrovo širdis. Tai priešingai nei Blindai. Jau gavote, sakėt, ir skaičius to žiūrimumo. Ar pasiteisino lūkesčiai? Taip. Pateisinti visi lūkesčiai ir jeigu kažkas, tarkim, iš partnerių, iš kolegų, iš finansuotojų sakė, kaip būtų faina, jeigu tai būtų ne 4000, o 30 tūkstančių, 40 tūkstančių žiūrovų, tai jau būtų didelė pergalė, vadinkim, pastarųjų metų lietuviško kino pasaulyje, neskaitant zero. Tai mes padarėme 123 tūkstančius, kas yra suėjo 123 tūkstančiai žiūrovų. Realiai už vakar buvo paskutinė žiūrovų diena kino teatruose. Ir nu, tai yra įspūdingi skaičiai. Tai yra, mes tikrai negalvojom, nu, mes svajojom, bet mes negalvojom, kad mes galim pasiekti beveik pusę to, ką surinko filmas Tadas Blinda, kas apskritai Blindos laikais buvo vakumas, 300 tūkstančių su viršum, kas buvo vakumas, nebuvo lietuviškos produkcijos, tiesiog visi šiaip bėgo į lietuvišką kiną, dabar jau yra atsikandę, pavargę, arba nusibodo, arba per dažnai reikia mokėti pinigus. Ir tai, kad surinkom tokį spūdingą skaičių ir jis dar švelniai auks nuo to, kad filmas bus rodomas miesteliuose, kaimeliuose, patvirų dangum, visokiuose įvykiuose, tai, kad filmo rodo užsienė, tai realiai tų širdžių, kuriuos pasieks filmas iš ekrano. Manau, kad vis tiek tai yra 130 tūkstančių, tai yra jau mums didelė pergalė. O užsienė čia lietuviams užsienio bus kažkaip taip, pagrindė lietuviams. Pritaikyti. Vis dėlto tai, kad filmas nuo pat pradžių buvo projektuojamas, kad jis yra labai lietuviškas, labai lietuviams. Tai buvo mūsų, kaip netgi pavadinkim, taip sprendimas. Mes žinojom, kad taip darom ir tai buvo labai sąmoningai ir kryptingai einama. Tai ir vežant užsienį, tu veži lietuviams. Į užsienio kasas, tą vadinamą kino platinimą, kada tavo yra mieste reklamuojamas lietuviškas filmas ir ateis užsieniečiai žiūrėti kaip į normalų kitą produkciją normalią, tai labai retai atsitinka. Gal tai yra buvo tik su Sangailės vasara, gal tai buvo su Igno Lošėju, bet realiai nedaug filmų, kurie turi šansą atsidurti toj ne lietuvių bendruomeniai užsienyje ir ne festivaliuose, tose kasuose, repertuariniuose sensuose, nu, tai praktiškai vienetai tokių įvykių. Tai taip ir mes rodėme būtent lietuviams, bet tose sensuose, žinoma, ateidavo ir kviestinių svečių iš užsienio. Tu tam pačiam Los Andželė mes kvietėm industrijos žmonės, festivalių programerius, kurie ateina, žiūri, paskui tu gauni jų reakcijas ir tai yra vėlgi, nu, tai yra, nu, tai yra be galo smagu, kai tu su savo filmu gali patikrinti jau tikram ekrane, tikram kino mieste, kaip Hollywood'e, Los Andželė, ir patikrinti ant tikrų kino industrijos žmonių, kaip jie reaguoja. Ir kaip?
Iš tikrųjų faina. Ta prasme, ateina ir pirmiausia pasako, kad to nesitikėjo, kad yra viršyti lūkesčiai, nes vis tiek kažkodėl tas įsivaizdavimas, kad tai gali būti lietuviškas kinas, nu ir kažkokia vis dėlto yra ta dogma, turbūt, nu, kažkoks jausmas, kas tai gali būti, vėlgi, nes ne prancūzai, ne vokiečiai ir ne galų gale net ne danai su savo garsiu kinematografu. Tai ateidami jie turi vienokį lūkestį, išėję, vėlgi, kas įdomiausiai išeina ne tik nuo kinematografo, nuo to, kaip pasako tas scenarius, nuo to, kaip vaidino aktorių arba kaip nufilmuota, ką dažniausiai industrijos žmonės šneka. Bet tu matai, kad jie išeina paliesti net istorijos. Tikrai mačiau ir kitokios odos spalvos žmonių su šiokiu tokiu ašaros, dar kaip sakant, nurėdėjimu iš akies. Ir tas yra žiauriai didelis vėlgi vertinimas, kad reiškia palietė žmogiškai galima paliesti daugą. Aš prisipažinsiu, man irgi tai buvo netikėtas filmas, ta prasme, kad... kaip ir didelių lūkesčių meninių nekeli žiniai, kad na, tokia vat, toks patriotinis toks filmas pasirodė naujas, bet Emilija iš Laisvės alėjos man buvo nuostabi tuo, kad iš tikrųjų tu jauti tą tikroviškumą istorijos, kad jinai paremta labai tikrais dalykais ir tuo, ką pasakojo Česlovas Stonys, bet ir tuo, kas iš tikrųjų Lietuvoje tuo metu vyko, visa Jurašo istorija, taip pat, kiek suprantu, Kosto Kubilinsko istorija irgi atspindėta, supinta kartu. Na ir žinoma, jau daugiau tikiesi geros vaidybos, gerų aktorių, o scenarius kartais ir nelabai tokio rimtvirto, gero, gerai sukalto tikiesi. Čia jisai buvo. Na ir aišku, pradžia filmo, kai tu pasijunti toj atmosferoj, kažkaip labai tikroviškai buvo viskas sukurta, ta demonstracija, tu lyg ir išgyveni, staiga panyri toj laiko mašinai. Tai kas pačiam kaip režisieriui, kaip menininkui, kas dabar jau, kai aišku, kad filmas didelė sėkmė turėjo ir žiūrovų daug, kas pačiam kaip menininkui yra laimėjimas šitam filme? Gal tiesiog pasitikrinimas savęs, kad ar tikrai visa tai, ką tu darai su aistra, su galutiniu tokiu 100% atsidavimu, kada tu tikras esi, kada esi įsitikinęs ir lauki to patvirtinimo, ar to reikia ne tik tau, bet ir kitiems, kada tu pasijauti atsakingas už bendruomenę, visuomenę, kurioje tu esi, kurios dalis tu esi, ir kai tu nesi bejingas tam, kas tave supa, nežinau, įstatymams, mokesčiams, žiūrovams, galų gale biudžetui, kurio pinigai finansavo šitą filmą, kai tu jautiesi, kad visa tai tave supa ir tu nesi visam tam abejingas ir tu nori būti dalis to ir rezonuoti ir padaryti filmą atgal ir duoti, netikimti. Ir kai tas toks įsivaizdavimas, tas toks gyvenimo modelis, net nepasakyčiau kūrybos, kada tu taip eini į darbą, į kūrybą, į filmavimą, motyvuoji žmonės ir kai visa tai pasitvirtina, ir duoda tuos rezultatus, tai yra tas didžiausias laimėjimas, kad aš galiu eiti savo keliu. Aš noriu eiti toliau ir aš pasitikrinu. Ir tada supranti, kad kokią temą beimsi, vėlgi, nesvarbu, kas tai bus. Tu gali imti apie paauglius, tu gali imti romantišką istoriją, tu gali vėl istorinį. Nesvarbu, ką tu imsi, tu žinai, kokia tavo vidinė būsena turi būti, kuriant, jeigu tu vėl nori pasiekti tą vadinkimą. Gerą rezultatą, tą katarsį, kada tu pasitenkini, kad paukoti metai duoda rezultatą. Nes aš nesidžiaugčiau, jeigu aš padaryčiau ir visą tai liktų stalčiuje. Tiesiog būtų gaila laiko. Tai va čia buvo pergalė. Kritika irgi sureagavo į filmą. Man regis skirtinga kritika buvo, bet mano dėmesį atkreipė keletas tokių labai kritiškų pasisakymų. Viena kritikė tokiam renginiui sakė, kad ir pavojingas filmas dėl to, kad jis konjunktūriškas ir jis manipuliuoja žiūrovais ir kokį kritinį mąstymą žiūrovų slopina, pavojingas kūrinys. Atkreipė dėmesį tokią kritiką? Taip, atkreipiu, žinoma, aš negaliu, kaip sakau, būti bejingas ir nesidomėti, kaip vertina aplinka. Tiek žiūrovai, tiek kritikai. Ir vėlgi, belieka pasakyti, kad taip aš susipažinęs ir turbūt kritiko duona ir yra kritikuoti. Gal, tarkim, pasaulinė kritika truputėlį
adekvačiau žiūri, gal turi daugiau iš ko rinktis ir gal mažiau tos kažkokios, tai vadinkim, negatyvo, nes yra viena diena pozityvas, kita diena negatyvas, labai daug filmų, tai tarkim, pas mus jau yra mažiau, tai tada tu tiesiog ateini ir jau tenka išsakyti, nu, kad būtum pastebėtas, manau, kad reikia labai tada ieškoti tų, vadinkim, kritiškų požiūrių. Ir taip aš visą tai mačiau, jeigu atvirai nepripažįstu, nepriimu, bet leidžiu, kad, nu, kad tai mane paveiktų, kad žmonės taip sakytų, nes nu, mes turim žodžio laisvę ir visi, kas ką nori, tas tą sako, galų galia, aš manau, kad tam yra mūsų tas laimėjimas, kad mes gyvenam demokratiškoj šaly, kurioje visiems yra vietos, kurioje visokių filmų reikia, visokių yra, visokiems skoniams, ir manau, kad visi skoniai turi vietą būti, tai turi vietą būti kritiškas žodis, turi būti vieta man, turi turėti vietą ir mano filmas, ir mūsų žiūrovai, tai manau, kad visiems reikia būti, visi turi būti pastebėti, aš pastebėjau kritiškus straipsnius. Jonas Banys, scenarijaus autorius, dalyvavo toj diskusijoje ir jūs, regis, jau esate kaip ir kūrybinis duetas, tandemas toks, ar ne? Taip, tai jau mūsų pasiekimas. Laikų. Taip, visi mano filmai yra kurti kartu su Jonu. Aš turiu tokius du žmonės, su kuriais neatsiejamai darome visus filmus. Garso režisierius atsitiko, kad visada kartu Artūras. Ir scenaristas Jonas, tai jau aš galiu pasakyti, kad yra žmonės, kuriais pasitikiu, nu, beveik besąlygiškai. Bet aš nustebau, jis sako, Jonas Banys sako, kad kinas nėra menas, jam tai yra storytellingas, istorijų pasakojimas, būdas, kaip nors vieniems žmonėms, kitiems žmonėms didesniai auditorijai perteikti tam tikras žinias. O čia jūs sutarėte? Aš manau vėlgi, kad Jonas yra iš tų talentingų žmonių, kurie sau gali leisti būti kartais radikalesni, kad tik būtų išgirsti, kartais garsiau ir drąsiau reikšti nuomonę, labiau susideginti, kad tik būtų pastebėta, nes jis nėra bejingas tam, kas vyksta. Šiuo konkrečiu filmu, jis konkrečiu filmu teigia, kad kinas turi teisę būti ir komunikacijos kanalas. Ir ypač, jeigu mes kalbam apie kokius nors patriotinius filmus, jeigu mes kalbam apie vertybinius filmus, kurių reikia ne kūrėjui parodyti save, o kurių reikia žiūrovui, tai realiai mes turim pripažinti, kad ten yra ir komunikacijos kanalas, ne tik menas. Meno kaip po tokio Jonas nekvestionuoja, tiesiog jisai nori, kaip aš įsivaizduoju, kiek mes bendrai sutarėm, kad menas nėra pats iš savęs neturi apibrėžimo. Tu negali sukurti filmo meninio arba nemeninio. Aš manau, kad tiesiog tu turi sukurti filmą, ilgainiui jisai gali būti pripažintas meno kūriniu. Deja, kai tu sukuri filmą, kuris yra žiūroviškas, kažkodėl a priori atsitinka, kad sako, tai nėra menas. Va čia yra didžioji diskusija, kada nori įsikelt klausimą ir Jonas tą kelia tiesiog garsiau, sakydamas, kad kinas nėra meno rušis. Jis tiesiog to nenori pasakyti. Šitas konkretus filmas nėra meno pretenzija į meną. Jis tiesiog yra pretenzija į žiūrovą ir istorijos pasakojimą ir į transliaciją. Tas pats kaip ištransliuoti vadovėlio sako puslapį, ištransliuoti literatūros kūrinį. Ne visada tu turi savo kūriniu parodyti savo menišką prigimtį. Kartais svarbiau yra pasakyti, papasakoti istoriją. Ypač, kai tarkim, tu įmiesi patriotinių temų. Tu negali ateiti ir parodyti, iškreipti istorijos, parodyti save, kaip tu kitaip matai, kaip tu ten interpretuoji. Gal vis dėl to yra šventi dalykai, kurių nereikia interpretuoti, kurios tiesiog reikia ištransliuoti. Taip, bet čia paradoksas, nes kartais tie kino filmai, kuriuose kokios patriotinės ar istorinės temos, regis, kad jie savo nuleidžia ir tą meninę kartelę, kad užteks to, kad čia lietuviškas filmas apie lietuviškus skaudžius kokius nors istorijos momentus, o Milijoje tai nebuvo tos nuleistos kartelės, bent jau visų pirma, ačiū, Ridai. Manau, kad jis nebuvo nuleista kartelė, bet vėlgi kitas dalykas, tarkim, įsivaizduokim, kad čia yra požiūrio klausimas. Jeigu mes taiga nuspręstumėm, kad mes nenuleisime kartelės ir dainų šventėje, nebedainuosime mūsų dienos kaip šventė, o dainuosime tik tai sudėtingus džiazo kūrinius, meninė prasme kartelė bus pakelta smarkiai aukščiau.
Bet ar dainų šventė bus dainų šventė, jeigu nebus 100 000 žiūrovų? Ten aukštai meninė kartelė užkelta, mano, visi tie chorai, jie repetuoja daug, kad taip, patektų į dainų šventę. Ar tai reiškia, kad mes nedirbam? Mes irgi, mes dirbam labai daug, labai uoliai, nuosekliai ir kaip sakant, profesionaliai. Bet aš kalbu, kad turinys, kaip Vytautas Kernagis yra pasakęs, mūsų dienos kaip šventė sugalvoja kaip jumorą vienam koncertui. Tai tapo himnu. Tai realiai aš noriu pasakyti, kad tai, kas tampa žiūrima, kas tampa masėms, nėra iš karto, neturėtų būti iš karto nurašoma, kad tai nėra, neturi meninės. Manau, kad geras rodiklis bus laikas, jeigu po kažkiek laiko taip. Emilija bus žiūrima ir gerai žiūrėsis, tai ir bus atsakymas, ar čia menas ar ne menas. Taip, ar ne? Ir aš manau, kad būtent meno etiketė yra tokia brangi ir tokia sudėtinga, kad pirmiausia jos negali sau užsidėti kūrėjas. Gali uždėti tik istoriją, laikas, kolegos. Kritikai galų galia, tai yra neužsidedama, o sulaukiamas įvertinimas. Kaip ten bebūtų, kaip Jonas Banys be skelbtų savo intencijas, vis dėlto pats kinas Lietuvoje ir turbūt visam pasauliu suprantamas kaip meno rūšis ir tai, kad žmogus pasirenka kelią savo kine, yra menininko kelias. Kaip jūsų prasidėjo šitas kelias? Oi, iš tikrųjų tai nuo kažkokio jausmo. Nuo jausmo, kad palauk, visą tai, ką aš žiūriu, kažkas kūrė. Kad tai negimė savaime. Reiškia, kažkam reikėjo kurti tai, ko man reikia, ką aš žiūriu. Ir man tai buvo labai ankstyvo jaunystėj dar, ir kai aš suvokiu, kad yra tokia, nežinau, ūkio šaka, veiklo šaka, egzistavimo, kaip sakant, erdvė, kūryba. Ir tas suvokimas, kad tu ne tik gali būti... Čia Šiauliuose įvyko tas taip, suvokimas? Taip, čia dar kaip buvau Šiauliuose vidurinėje mokykloje, dar ten tik tais, kaip sakant, 89, 91 ir kai tas visas lūžis Lietuvoje, kai tu matai per televiziją ir vėlgi, ir kai dar šalia to tu bręsti kaip asmenybė ir kai tu suvoki, kad... Sakau, net nemoko apibrėžti, bet kad gyvenime didelę dalį šalia pareigų, darbų, kai tu matai, kad žmonės eina į darbus, į pareigas, ir kad šalia viso to miego, valgio, darbo, ėjimo ir rutinos yra dar tokia sfera kaip kūryba, man tai buvo lūžis su suvokimas, kad aš norėčiau kurti. Ir tas tiesiog neapleido. Nes tu supranti, kad tu sukuri iš nieko, kaip sakant, sukuri prekes. Tu sukuri muzikinį klipą, pradžio aš sukūriu pirmąjį vaizdo klipą, man buvo pergalė, tai buvo, kada kažkam to reikia, kažkas žiūri ir tu supranti, kad tu gali duoti ne tik prekę, kuri yra apčiopiama, ne tik tais iš, kaip sakant, puodą nužiest ar numėgsti mėgstinį, tu gali sukurti kūrinį ir tai man buvo be galo didelis atradimas ir jis tiesiog neapleido ir geriausiai save atradau ir realizuoti vaizdo mene, tai mane labai įtraukia ir aš ten pasineriu tą fantazijos pasaulį, tą magiją, kada tu tiesiog supranti, kad tu gyveni su savo personažais, tu jais tiki, tu juos įsimyli, tu galvoji, kaip būdamas jų vietoj tu pasakytum, tas padeda įsijautus, kaip sakant, rašyti scenarių, suteikti jiems personažams tekstus. Gyvybės. Gyvybės, jausmo. Ir tas vat kūryba ir magijos pasaulis tai, kas įtraukia ir nepaleidžia. Bet pats kinas kaip menas, ne, lyg tai ir tuo, ypatingai po to lūžio, apie kurį jūs įsimenate, kinas Lietuvoje kaip buvo išbrauktas iš biudžeto ir šiaip iš visų sąrašų. Ir galų galia kino studijos privatizavimas su visu kino archyvu yra geriausias to pavyzdys. Na, jis jau atsitiko daug vėliau, bet vis dėlto tai vat, buvo tokia politinė valia, sakyčiau, kino lietuviško kino atžvilgiu. Deja. Ir tikrai labai gaila, kad kažkur kažkas leido savo pažiūrėti į kino studiją kaip į nekilnojamo turto erdvę. Ir, nežinau, žvėrinė, tai kas dabar dar vyksta, kiek turėjo praeiti metų, kad nurimto aistros ir tik dabar galėtų perstatyti šitą kino studijos pastatą į butus. Visa tai yra iš tikrųjų, kaip sakot, politinė valia buvo tokia, kad to kino nebaisiai reikia. Čia, remdamasis Jono teorija, apie kurią mes ką tik kalbėjom, pasakyčiau, kad čia ir yra va, tas politinis požiūris. Į kiną buvo žiūrima tik kaip į meno šaką, nebuvo žiūrima kaip į ūkio dalį, kaip į komunikacijos kanalą. Nes jeigu nuo pat pradžių, jeigu nuo 91 metų mes būtumėm kūrę tokius filmus, po kurių visi vėl grįžtų į gatves, po kurių būtų žmonės aktyvus, tai būtų tiesiog dar vienas mūsų
mus vienijantis elementas, kaip vienydavo dainų šventės, kaip vienydavo mitingai, ir jeigu mus būtų vienyje filmai, taip kaip vienijo teatras, manau, kad nuo to mes būtum tik turtingesni. Ir jeigu Brinda būtų sukurtas 93-ais, Emilija būtų sukurta 97-ais, o 2000-aisiais mes būtum padarę tūkstantmečiui gerą filmą, tokį kaip, nežinau, koks nors pasaulyje esantis kiti istoriniai filmai, manau, kad tą dieną, tuo metu nebūtų politinės valios sakyti, žinai, mums nereikia kino studijos, mes ją griausim, ką jinai reiškia ir taip toliau, arba tiesiog būtų... Ne, joks politikas nebūtų galėjęs to pagalvoti. Tai reiškia, kad Jono mintyse yra labai daug tiesos. Sakymas, kad nematome aplinka, kol kas kine apartmeno nemato nieko. Nemato, kad tai generuoja pajamas, generuoja emocijas, generuoja žiūrovo, kaip sakant, teisingai praleistą laiką, kad jame gali skelbti savo vertybės, valstybės vertybės, kūrėjų vertybės. Ta prasme, kad tai yra erdvė, per kurią gali ištransliuoti labai daug. Todėl mes nepakėlėme to, vadinkim, kino statuso tada, kai reikėjo, ir tada, sakau, praradom studijas. Netgi mes lengvatą, kad atvažiuotų pas mus filmuoti užsienio produkciją, įsivedėm ganėtinai vėlai, vėliau nei kaimynai, tai tada, jeigu tas garsusis Holivudas važiuoja filmuoti į Europą, tai dėja, bet pirmiau Bulgarija, jau ir Latvija yra pirmiau nei Lietuva, nes mes vėlavom su lengvatomis, o ką tai reiškia? Mes nematėme, kad kinas yra reikšminga mūsų dalis. Galbūt dėl to, dėl istorinių irgi priežasčių, bet apie jas mes pakalbėsim jau iš karto po nedėlės pertraukėlės. Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018. Šimtmečio leidimas. Ir mes grįžtame pokalbio su Donatu Ulvidu, kino režisieriumi, aptarėme naujausią filmą Emilija iš Laisvės alėjos Donato, kuris sėkmingai vėl pasirodė kino teatruose Lietuvoje ir tapo tam tikrų, nors ir prieštaringai vertinimų, bet kino įvykių. Ir prakalbam apie tai, kaip istoriškai susiklosti, kad Lietuvoje kinas buvo ilgai paraštėse ir dabar jau lyg ir valstybė daugiau investuoja į kino kūrybą, bet vis tiek matom, kaip talentingi žmonės sukūrė gerų filmų, turi laukti metų metus naujų investicijų ar ne valstybės, o kaip dabar jums irgi nusimato dar keletas metų laukimo? Jo, manau, kad tai yra neišvengiama, bet, aišku, visų pirma, vėlgi, norėčiau pasakyti, kad yra kelias daryti ne už valstybės pinigus. Tu gali daryti už komercinius pinigus, tu gali daryti komercinį kiną, kas reiškia, jis tada turi truputėlį kitas temas, bet jis gali atsipirkti. Tu kaip amato, kaip profesijos atstovas gali treniruoti ir toliau savo, kaip sakant, įgūdžius. Kaip sportininkas, net nelaimėjęs jokio festivalio, jokių varžybų, jis vis tiek ant ryto keliasi, eina ir dirba ir treniruojasi, jis negali prarasti formos. Jūs padarėt tokių ir prodiusavot, ir režisavot tokių komedijų, taip, ir aš galiu tai daryti, ir aš galiu toliau daryti tokius, ir tai bent jau puoselėsiu savo, kaip sakant, amatą ir savo profesinius tuos dalykus. Bet įgūdžius. Tai yra laukimas, ar ne, to, jo, kad galėtum tu laukti, imtis rimto kad galėtum, darbą? Taip, kad tu galėtum būti finansuotas valstybės. Ir todėl dabar, žinot, sakyti, kad jo, pas mus tiek mažai pinigų, kad aš turėsiu laukti, arba gal nereiks laukti, gal bus sėkmė, vėlgi, labai nesinori, kad taip skambėtų, žinot, mes norime ir vėl pasiskusti valstybę arba valdžia, kuri mažai skiria lėšų kinui. Taip, teoriškai norisi tai pasakyti, bet vėlgi, reikia suprasti, kad nu jo, duos kinui nuims nuo ko, nuims nuo teatro, nuims nuo mokyklų, ta prasme, realiai mūsų sistema. Manau, kad apskritai ne tik, kad sistema, bet dėja status quo Lietuva yra toks, kad šiaip pinigų trūksta. Mes tą girdim kasdien visose žiniuose. Sakoma, kad kultūra yra prioritetas. Jo, sakoma, tai tarkim, tai. Jo, bet aš suprantu, kad vienas yra sakyti, kitas dalykas yra pamatyti faktus. Tai realiai mes suprantam, kad apskritai finansų Lietuvoje, vadinkim, trūksta. Didelė laimė, kad ten Europos Sąjunga padeda dar kažkas, arba ten mes galim skūstis, kaip neįsisavinam kažkiek milijardų Europos Sąjungos, bet realiai pagrindinė problema Lietuvoje yra vis dėlto visose sritise finansai. Tai sakyti, kad jų trūksta yra viena, bet suvokti, kad juos taip lengvai sugeneruos yra visai kas kita, bet vėlgi, tarkim, turėti strategiją, kad tam pačiam kine
mes galbūt galime išsikelti savo uždavinius, kalbėti, nežinau, apie tą pačią valstybę, kurioje tų finansų trūksta. Gal netgi aš čia dabar fantazuoju ir kartais bijau būti per daug utopiniam pasaulyje, bet jeigu kinas gali pasiekti tokius didelius žmonių srautus, gal galima jame ieškoti reikalingų temų. Ir jeigu mes kartais kalbame, kaip mes Lietuvos valstybėje nesumokam visų mokesčių, kiek sumoka kaimyninės valstybės, kaip mes juos slepiame, kokia mūsų yra verslo kultūra atsilikusi, kaip mes vagiam iš savo valstybės. Bet kiek tu garsiai apie tai bekalbėsi per žinias ir laikraščiuose, visa tai bus tokia maždaug... Iš savo mamos pensininkės, kaip kažkas jo, sako. Jo, ir visa tai bus, tiesiog tai bus tokie, vadinkim, pamokslavimai. Tuo tarpu galbūt tą pačią temą apie tai, kad aš noriu susimokėti mokesčius. Ką sudainavo Marijona savo dainoje? Aš moku mokesčius, aš moku kvitus, aš gaunu baudas, aš prisisegu diržą. Ir tai yra paveiki daina. Bet jeigu mes savo padarysim kiną, po kurio išeis iš salės žmonės, taip kaip iš Emilijos išeina ir sako, žinai, aš oi, prisimenu tuos laikus, aš dar labiau myliu Lietuvą. O jeigu išeis po filmo ir sakys, jo, žinai, aš truputėlį kitaip dabar galvosiu apie tuos pačius mokesčius, nieks nesakė, kad negalima sugalvoti tokio scenarijaus. Realiai, tada tu suvoksi, kiek ir tam pačiam kine gali transliuoti to, ko mums reikia valstybėje ir nereiks paskui viršlenti. Čia mintis, kad politikai galėtų pasiekti savo norimų tikslų, tam tikrų pokyčių mąstymo visuomenės, investuodami į kiną, bet į konkretų kiną, kažkas panašaus į užsakymą. Taip? Aš nesakyčiau, kad tai yra užsakymas ir nesakyčiau, kad tik valstybė. Aš kalbu, kad suvokti, kad kinu tai galima pasiekti, būtų jau didelė pergalė. Taip kaip mes galime pasiekti teatru, kaip mes vėlgi aš sakau, aš mėgstu pavyzdžiais, vėlgi, išvarimas. Oskaro Koršunovo ir Mariaus Ivaškevičiaus spektaklis, jis kalba apie tai, kas yra čia ir dabar, aktualiomis temomis, emigracija. Spektaklis, kuris jau daug metų yra parduodami bilietai pusę metų į priekį, žmonėms šitos temos reikia. Po to spektaklio žmonės susimasto apie emigracijas, žmonės susimasto apie tą gyvenimą, kuris ten yra parodytas, tai reiškia apie tai, kad nėra viskas auksų, kas auksų žyba ir taip toliau. Tai realiai yra kūrėjo pozicija arba kūrėjų pozicija kalbėti apie tai, apie kas yra aktualu. Tai realiai nebūtinai valstybė turi transliuoti tau tos uždavinius. Ten nieks neištransliavo šito uždavinio. Tai realiai kine, kūrėjai vėlgi gali daryti tą patį, imtis temų, nuo kurių jaus, kad kažką duoda, gydo ir aš to labai siekiu su savo darbais. Man patiktų matyti kolegų darbuose ir aš manau, kad tada toks atsiranda tas toks vadinamas sąžinės, kaip sakant, faktorius, kada tu sąžiningai elgiesi su savo aplinka. Tai realiai, va, sakau, man Koršunovo ir Ivaškevičiaus pavyzdys parodo, kad kūryba ir menas nėra tik pats sau, kad jis turi turėti ir žinią, kurią neša ir kurios reikia. Ir kad jis keičia žiūrovus. Ir kad tai keičia. Ir tai keičia. Ir žiūrovus, ir kinas tikrai gali keisti, ir manau, kad vėlgi, jeigu kolegos, sakau, vat, sėdėtų, manau, kad daug kas pritartų taip, iš teatro žmonės išeina susijaudinę ir apsiverkę ir pasikeitę, bet lygiai taip pačiai mes jau tą pasiekėm ir kine, tik tai smarkiai didesniai auditorijai. Taip, kinas brangesnis menas, bet ir rezultatai didesni. Jūs minit teatrą kelintą kartą. Kaip pasirinkot vis dėlto kiną? Juk teatras irgi galėjo būti pasirinkimas, juolab tuo metu, tais laikais ir lūžio laikais, teatras gal buvo populiaresnis negu kinas Lietuvoje. Aš negalėčiau pasakyti, kad pasirinkau ir tai, kad dabar paskutiniam filme yra tiek daug teatro, kas vėlgi yra didelis trukdis žiūrovams, nes šiaip mes darydami filmą jau kalbėjom ir sakėm, jo, žmonės nemėgsta matyti teatro kine. Ir tai mums bus trukdis. Bet kaip sakau, kol kas rezultatai rodo, kad galima ir teatrą rodyti kine. Bet kai studijuoji, tai realiai gauni visko. Aš ir šokau, ir klasikinį šokį, ir baletą reikėjo stovėti prie veidrodžių, ir vaidinti, ir teatrą režisuoti, pjesę statyti, ir imti į kamerą į rankas. Tai nėra taip, kad labai sąmoningai pasirinkau vienai par kitaip, vieno atsisakydamas. Ne, man reikėjo praeiti viską, ir aš netgi nežinau to momento, kada atsitiko, kad aš nulūžau į tą kiną, į tą vaizdą, gal tiesiog kinas labiau mane įtraukė, man labai patikdavo sėdėti kino salėje, žiūrėti filmus, gal tiesiog... Ir netgi, žinot, aš negaliu pasakyti, kad jau mane pasirinko. Aš tikrai, manau,
laikydamas, kaip sakant, sukryžiuotus du pirštus, kad aš turėsiu progos parežisuoti ir teatre. Nes tai yra kita medija, bet vis tiek tai yra mano profesija. Režisuoti choreografijas, emocijas žmonių, aktorių, vaidybą, kad visą tai transliuotų žinutę, tiek kine, tiek teatre yra labai panašu. Ir tas mane traukia, todėl negaliu pasakyti, kad tik kinas yra teatras. Taip, nežinau, prieš kiek čia metų daugmaž pasklydo žinia, kad vyksta jau lietuviškojo kino renesansas, nu, mažiau negu 10 turbūt metų, bet jau mes tikrai džiaugiamės ir tų įdomių, naujų kino filmų įvykių viskas met turbūt beveik įvyksta, bet aš galvoju, kodėl ta buvo baisi tokia dobė daug metų ir simbolis yra kino studijos privatizavimas. Galbūt dėl to, kad lietuviškas kinas juk iš esmės užgimė sovietmečiu. Iki jo nepriklausomai Lietuvoje ten tokio profesionalaus kino nebuvo praktiškai. Jis užgimė sovietmečiu ir tada štai Lietuva įsivaduodama suprato, kad geriausias iki šiol filmas lietuviškas yra Niekas nenorėjo mirti, kur parodyta, kaip šaunus stribai kariauja su niekšais partizanais. Ir galbūt tai buvo tam tikra trauma tokia, nežinau, spėlioju. O kaip jums, kas jums buvo geriausi lietuviški filmai, režisieriai, mokytojai? Žinot, kodėl mirė, arba kodėl tas renesansas turėjo būti, nu, kodėl buvo dobė, po kurios reikėjo renesanso, vėlgi labai sunku atsakyti, bet vėlgi pasakyčiau, turbūt todėl, kad turim neužmiršti. Kinas yra be galo brangus menas. Teatras ir dailė ir literatūra vis dėlto yra labiau tokie asmeniški darbai. Tu gali tapyti, tu gali nuo žemės susirinkti dažų nuotrupas ir vis tiek nutapyti, nežinau, tu gali rašyti knygą kine, nori, nenori, dirba be galo daug žmonių, yra kolektyvinis darbas, labai reikia daug finansų, kad pasiektum rezultatą. Bet jis visuomeniškai svarbus yra vien tai, kiek Sovietų sąjunga finansavo taip. Kino, bet ir Europos sąjunga taipatgi taip, stipriai investuoja. Taip, bet aš noriu pasakyti, kad reiškia, lemtingų momentų, kai mes tapom nepriklausomi, vis dėlto arba pritrūko valios suvokti, arba kažkas laiku nespėjo pasakyti, kiek kinas reikšmingas ir kiek reiktų jam skirti dėmesio. Arba tiesiog gal netgi buvo suvokimas, aš nenoriu pulti teisti nieko, gal buvo suvokimas, bet vis tiek būna momentai, kai tu turi pasistatyti savo prioritetus. Ir jeigu prioritetai... Išgyvenimas? Išgyvenimas buvo šiltas vanduo ir įstatymai ir ginklai policijai arba armijai ir taip toliau ir universitetų neuždarimas, vėlgi galbūt nereikia teisti, atsitiko kaip atsitiko. Ir kinas turi progą išgyventi renesansą. Ir tas viskas yra, manau, kad viskas yra normalu, visos istorijos turi savo skirtingus žingsnius ir mes turim tokį evoliuciją tokią, kokią turim. Ir manau, kad tikrai tai yra į kalną, viskas auga, gerėja ir stiprėja ir tikrai mes turėsim ir pasaulinio lygio filmą, aš to net nebejoju, taip kaip mes ir sportininkus užsiauginom ir verslininkus ir atradėjus, viskas yra, mes neturim kompleksuoti ir viskas bus gerai. O jūsų antra klausimo dalis, kokie filmai? Aš negalėčiau taip prisiminti vieno kokio nors reikšmingo, vėlgi tas pats prieštaringai vertinimas, Niekas nenorėjo mirti, arba Jausmai. Man jie patiko, kad lietuviškas kinas turi savo temą, kad turi savo vaidybą, kad yra tikrai geri aktoriai, kurie dar ir matosi visoje tuometiniai Sovietų sąjungai buvo filmuojami ir gerbiami. Man jūs patiko dar... Puipa, kur žiūri moteris ir keturi jos vyrai ir supranti, kad Kim Kidukas tokį filmą pastatė stipriai vėliau nei Puipa ir realiai man patiko šiaip lietuviškas kinas ir ypač tas, nu, sovietinių metų sukurtas, bet gal, nu, kaip profesionalai tos ryties. Donata Banionį dar jūs ir Antaną Šurną filmavote taip. Blindoje. Čia tam tikra jungtis vyksta ir tarp anos epochos ir naujosios vyko. Taip, ir tai yra tikrai iš pagarbos. Man buvo didžiulė garbė apsilankyti pas maestro Donatą Banionį namuose ir klausti, ar jisai sutiks filmuotis. Man buvo didelis išbandymas su Emilija eiti kalbėti su Remigijum Vilkaičiu, ar jisai sutiks vaidinti. Man didžiausias autoritetas gyvenime kūryboje buvo amžinatelis Antanas Šurna. Jisai skaitydavo visus mano scenarijus, pačius žalius žaliausius. Jisai mane visada, vadinkim, palaimindavo, galiu eiti ar negaliu filmuoti, ar jisai tiki ar netiki. Jis yra pasakęs, vaidinsiu pas tave visose filmuose. Ir ta karta, nežinau, jie turėjo tokį užtaisą ir tai yra, mes neturim bijoti autoritetų, mes turim juos turėti ir man tai buvo autoritetai. Nežinau,
aš esu kalbėjęs su Valentinu Masalskiu keletą kartų, tai ten, nežinau, paskui kelias savaitės tu neatsigauni nuo tos naujos informacijos dozės ir kaip tai yra faina, bet svarbiausia, kad visą tai tu turi paskui įkinkyti į teisingą kryptį. Vis tiek tu lieki atsakingas už savo kūrinį. Ir tu paimi iš tos kartos, bet tu negali pataikauti jų kartai, daryti tokius filmus, taip ir kitaip. Vat Remigijus man labai gerai pasakė. Tu nebijok praeities demonų, tu jiems neįtiksi. Tu tiesiog atsakingai žiūrėk į tai, ką darai šiandien ir čia ir dabar. Nes vėl ateis po manęs, ateis kitą kartą, jie jau į mane žiūrės su skepsiu, jie vertins vienaip ar kitaip. Tu neturi spraust savęs į rėmus, tiesiog turėk atsakomybę, eik, nešk, daryk ir nežiūrėk atgal. Tai vat tas atsipalaidavimas, bet neignoravimas, bendravimas su ta karta, man nuduoda tokio gylio, kada tu gali kviestis tuos, nežinau, sovietų laikais garsius aktorius ir jie tau dabar kalba visai naujus tekstus ir tai yra, wow, jie profesionalai. O kada jūs pasijutote kaip profesionalas? Iki Blindos ar galbūt Blinda buvo tas filmas, kuris nubrėžė jau tik kino režisieriaus profesiją jūsų gyvenime? Aš galiu pasakyti, kad aš tikrai nespekuliuoju koketuodamas ir žaisdamas tą žaidimą, bet sakydamas, aš esu dar labai jaunas kūrėjas. Ir kino industrijoje, pasauliniai kino industrijoje, kai pasižiūri, kas yra tie pagrindinių smuikų grojantis, ne visada yra jaunesni už mane. Dažnai yra vyresni, nes vis dėlto tai yra profesija, kurioje tu, tas vadinkim, treniruotės gauni ne kasdien, o kartą per metus tu patikrini save, geriausiu atveju šiaip kartą, kas 2-3 metai sukuri filmą ir gali save patikrinti, savo parašyti pažymį. Tai realiai tai, kad aš sukūriau tik 7 filmus, man dar tikiu, kad viskas prieš akis, todėl nubrėžti tokio, žinot, savo liniją, kad aš jau tapau profesionalų ir jie perlipu, aš dar to nenorėčiau. Aš augu, aš mokausi, aš stengiuosi, aš noriu, aš ieškau ir todėl aš nesijaučiu ramus. Bet jeigu taip pažiūrėtų truputėlį atgal, tai žinot, aš prieš Blindą jautau, kad aš nenorėjau daryti trumpo metro filmų, kažko, aš tiesiog sakiau, žinot, man dar nelaikas. Aš laukiau su reklama, su muzikiniais klipais, su televiziniais darbais. Aš auginausi tą savo kažkokį bagažą žinių, dėjau kažkokią praktinės žinias, sakau, amato žinias, kameros valdymas, visi kiti niuansai. Aš kuriuo ir sakiau, ateis dieną ir darysiu. Nesinorėjo tų mažų žingsniukų. Aš laukiau ir tai man paskui pasiteisino. Tada buvo, iš karto buvo Blinda. Tai vėlgi, gal tarkim ties Blindą pasijaučiau, kad aš jau galiu. Kad galiu leisti savo imtis daryti didelį, ilgą, brangų kino kūrinį. O pati idėja čia buvo jūsų ar prodiuseris? Ne, ten buvo kolega prodiuseris ir labai dažnai, ir ypač pasaulyje, labai dažnai prodiuseriai domisi, kokio filmo reikia rinkai, ypač tose komercinėse šalyse, kuriuose kinas yra pirmiausia prekė ir jie reikia. Tam, kad jį sukurti, tu turi iškart galvoti, kur parduosi. Nes nėra valstybė, kad visur pasaulyje finansuotų, ypač Amerikoje. Tai realiai tada prodiuseris tiesiog atsakingai galvoja, kokią medžiagą ims, kad iš jos išdroštas klumpės būtų parduodamos. Tai realiai taip ir kine prodiuseriai yra įtakingi asmenys. Ir jie turi galvoti, autorinis kinas yra labiau paremtas kūrėjais, režisieriais, scenaristais, kurie gali pasiūlyti temą ar kažką tokio. Bet, sakau, kaip kūrėjas... Taip, aš... regis jums ir kaip kūrėjų visai komfortiška ta situacija, kad naujo filmo teks palaukti, susikaupti vėl, kad gali praeiti keletas metų, jūs kantrus žmogus. Ne komfortiška, ne. Žinokit, aš jau savaitę po Emilijos premjeros, aš ko norėjau, tai grįžti į filmavimo aikštelę. Ir jeigu mes turėtumėm sąlygas filmuoti filmą bent kartą į metus, jeigu užtektų tų pinigų, kaip labai yra gerai pasakyta, lietuviškam kinui, priešingai nei kitoms sritims, pinigų nereikia begalės. Riba yra labai aiški. Jeigu mes pakeltumėm biudžetus Lietuvoje skiriamui kinui pinigus, nežinau, 3 kartus, daugiau tai nebereikia. Skaičiuojama keli milijonai per metus. Dabar yra 4 milijonai, realiai turėtumėm, nežinau, 10 ar 15, tai daugiau nebereiktų. Kiek išvaistama per viešosios pirkimus, kai ir kur milijardai sukasi ir kur perkami auksiniai daiktai. Taip, bet ką aš noriu pasakyti, kad vat kinas įdomus tom, kad kol kas nebūtų galima netgi sukurti daugiau produkcijos. Tai realiai nesmarkiai
padidinus finansavimą, visi kūrėjai galėtų dirbti pilnu pajėgumu, kurti vieną filmą po kito. Aš galėčiau jau šiuo metu ruoštis filmavimo aikšteliai su kitu filmu ir tada nereikėtų to, žinot, bandyti kantrybės laukti keletą metų. Ir turbūt tik tada mes sulauktumėm tų pasaulinio garso filmų, nes taip. Turi būti kiekybė, kad taip, atsirastų taip, ir turi būti visokių kokybė. Filmų, reikia eiti, klysti, kristi, kaip aš vėlgi lyginu, sakau, nu, ir Meilutytė ne visada gauna medalį, bet nuo to jinai nėra mažesnė sportininkė. Mes turim leisti savo ieškoti, ir ypač kūryboje, mene. Tai nėra, kad tu gali nusipirkti nei geriausią scenarių, nei geriausią aktorių. Nežinau tik tai, ar naujoji valdžia masto kaip nors kitaip negu ankstesnės politinės valdžios ir tikrai mato prioritetą kultūroje ir kad ir kinui reikia keletą kartų bent didesnio finansavimo lietuviškam. Ach, čia tokia tema, kuri sunkiai sprendžiama, bet jūs užsiminėt, kad jau filmuotumėt kitą filmą, vadinasi, jis jau yra mintise? Ir žinot, ne vienas. Ir tų temų, apie ką norėtum kalbėti, tų, vadinkim, scenarijaus, tų užmetimų yra tikrai visada jūs tik daugiai ir netgi turiu sąrašą, bet tai yra per daug intimi ir dviejai, nu negaliu sakyti, žinot, aš čia ir ta, tai būtų toks ir spekuliacija, ir tokie pažadai. Tai tų dalykų nenoriu dalintis, užbėgdamas už akių ir klausti, nenoriu sulaukti taip. Klausimo, apie ką bus kitas filmas, nes labai dažnai sulaukiu, bet be abejo, kad pas kurie negali nebūti minčių, ką tu norėsi daryti toliau, nes tu net nežinai, kada jos aplanko. Tu vieną filmą filmuoji, bet jau tau šauna mintis apie kitą. Kažkur skaičiau, kad jūs netmetėt galimybės net ir kokį nors serialą pastatyti ar režisuoti. Galbūt tai galėtų būti prasmingas tarp kinofilmų prasminga veikla? Manau, kad taip ir tai, kad pasaulio tendencijos į tai atėjo, kad garsus režisieriai filmuoja garsus serialus, kad tam yra Linčas pinigų. Linčas pakartoja vėl. Taip, Linčas vėlgi. Pratėsė tiksliau Twin Peaks. Jo, ir tai prasidėjo turbūt anksčiau nei Twin Peaks'as ir dabar garsus režisieriai tai daro ir vadinkim, nėra serialai gėda, nes realiai pripažinkim, kad technologiškai žiūrovas namuose jau gali matyti pakankamai kokybę. Kodėl, tarkim, kinas šiaip yra geriau už televiziją? Nes tu ateini į tamsią erdvę prieš labai didelį ekraną, be reklaminių pauzių, be trukdžių. Dažniausiai, jeigu tu sąžiningas esi išjungęs telefoną, reiškia, tu tiesiog maksimaliai atsiduodi kūriniui. Dabar jau ir namuose tu gali turėti gerą kokybišką garsą, gerą kokybišką ekraną. Patogų laiką, ir tai realiai reiškia, ten jau reikia ir geros produkcijos. Tam teisingai įsitaisiusiam žiūrovui, todėl yra daromi kokybiški serialai ir juose nėra nieko blogo. Ir todėl pasaulio... Gal Lietuvoje atsipirktų kokybiški serialai? Bijau spręst, manau, kad apskritai Lietuvoje meną bandyti įsprausti rėmus atsipirk yra be šansų. Tiesiog rinka, per maža rinka. Bet kad gali gimti kokybiškas serialas, tai tikrai nebejoju ir tikrai niekada nesakau ne. Ir tikrai nemanau, kad filmuoti serialą... ar filmuoti komediją, ar vaidinti teatre, kuris yra, kaip sakant, ne tik akademinis, tikrai nemanau, kad visa tai yra blogai. Čia, kaip sakau, yra džiazas, yra klasikinė muzika, bet lygiai taip pačiai šalia to mes turim Mamontovą, Mikutavičių ir kitus atlikėjus ir toli gražu, jie rinkdami tas milžiniškas arenas nėra tauta, kaip sakant, menkinantis muzikos kūriniai, tai manau, kad ir kine, ir serialai, ir komedijos, ir visi kiti kūriniai yra reikalingi, ir jos galima ir reikia kurti, ir tiesiog reikia daugiau žanrinio kino, serialų, kokybiškesnės televizijos, didesnių ieškojimų, debiutinių filmų, visko reikia, ir manau, kad visa tai ateina. O jūs labai optimistiškai žiūrite, ramiai optimistiškai į ateitį, nepaisant to, kad negalite iš karto štai, kai jau norite imti ir pradėti filmuoti ir dirbti filmavimo aikšteliai, nes nu, nėra sąlygų Lietuvoje regis tokiam intensyviam kino režisieriaus darbui. Jo, bet tiesiog pesimizmas man negeneruotų jokios kitos energijos išskyrus neigiamą. Tikėtis ir optimistiškai žiūrėti man yra geriau ir saugiau ir jaukiau ir tada tai kažkaip tai, nežinau, materializuojasi. Tada tu ieškai sprendimų, tu nepuoli neigti visko, sakyti, kaip viskas blogai ir kaip mes dabar mirsim. Realiai, jeigu aš to noriu, aš tu turiu to siekti. Jeigu aš noriu gyventi, aš turiu galvoti apie jį. Jeigu aš noriu džiaugtis
Tai man reikia tiesiog džiaugtis. Aš tiesiog šiaip turbūt manau, kad ne tik aš, bet aš manau, kad skleidžiu tai, ką norėčiau, kad žmonės taip elgtųsi, kad žiūrėtų ne negatyviai, o pozityviai, kad reikia taip žiūrėti ir nuo to bus tik geriau. Tai realiai tiesiog gal čia tokia jau, nežinau, filosofija, kad tai yra teisingiau. Mes atėjom iš tą žemę, tiesiog manau, kad pabūti laimingais, tai aš noriu juo būt. Ieškoti sprendimų. Kaip aš sakau, man aikšteliai filmavime niekada nėra problemų. Kaip aš juokauju, jeigu aktorius pramigo ir netėjo ir mes nebegalėsim po pietų nufilmuoti tos scenos, kurią turėjom filmuoti ryte, aš vis tiek sakau, nėra tai problema, tai yra iššūkis. Tai yra uždavinys, kurį man kaip kūrėjui reikia nugalėti, ieškoti kūrybinio sprendimo. Ir tada viskas pasikeičia, ir tada tas atsiranda optimizmas, okei, sprendžiam, nes nieks nepasakė, kaip turi būti. Tai, jo, aš žiūriu optimistiškai į ateitį ir manau, kad tikrai čia nieks nepuola nieko užgesinti, uždaryti ir tikrai nemanau, kad lietuviškas kinas, kaip sakant, bus uždarytas ir jo nebus, ar aš negalėsiu filmuoti, arba mano kolegos negalės. Manau, kad mes visi galėsim. Pabaigai klausimas. O Jonas Jurašas, žinom, emigravo į vakarus po to konflikto su visa kūrybinė ir politinė valdžia tuometinė. Jūsų herojuose kažkur tai į Sibirą išvažiuoja, emigruoja. Kodėl? Ar tam, kad Emilija galėtų paskui važiuoti? Jo, kaip aš ir sakiau, mūsų filme yra labai daug tikrų dalykų, bet tai nėra biografinis, dokumentinis ar kažkoks filmas. Mums pagal siužetą norėjosi į rytus, kad tą tremtį kartais galima prisimti savo, kad tas režisierius ją prisimė, kad taip mums to reikėjo pagal siužetą, bet tai nėra jokio esminio akcento. Esminis akcentas yra, kad jam neleido kurti. Visiškai nesvarbu kryptis traukinio. Netgi nelabai akcentuojama. Tiesiog, kad tu nebegali kurti. Ten buvo sistema, kurioje negali kurti. Aš manau, kad mes gyvenam sistemoje, kurioje aš galiu kurti. Ir tuo, tas yra mano variklis, kad aš visgi galiu kurti. Ne už valstybinius pinigus, tai gal už privačius. Ne už didelius, tai gal už mažus. Kurti galima. Ir reikia. Ačiū už pokalbį ir sėkmės ir lauksim naujų kūrinių jūsų. Ačiū. Tai buvo Donatas Ulvydas, kino režisierius. Dėkui už pokalbį dar kartą. Jūs klausotės Žinių radijo.